Trys karaliai pristato TV ekranų sieną. Didėjai arba mažėjai, jūsų pasirinkimas. TV ekranai viso vakaro metu tarnauja, kaip fotosenelė ir ne tik didžiulis televizorius, kurio metu jūs kiekvieną save išvysite įvairiausiame amplua. Prie žalio fono visi svečiai užfilmuojami, o vėliau visi žaidimai, konkursai, atrakcijos tik TV ekrane. Ir žinoma, 24.00 jūsų laukia viso vakaro filmukas, tai kas vyko vakaro metu. Tikrai verta.